Labas vakaras. Aktualiausi įvykiai init naujienų tarnybos parengtose žiniose. Kviečiame žiūrėti. Kinologų draugijos iniciatyva Lietuvoje antrą kartą minima šuns diena. Lietuviai, lyginant su kitomis Baltijos šalimis, yra religingiausi. Savaitgalį praūžusios akcijos Darom nepabūgo ir šalies elitas. Startavo džiazo muzikos festivalis Kaunas Džiaz. Sekmadienį trijose apygardose vyko papildomi rinkimai. Anykščių Panevėžio vienmandatėje apygardoje kandidatai pretendavo į laisvą Seimo nario vietą. Šakiuose ir Jonavoje siekė mero posto. Rinkimų dieną visose apygardose darbavosi sustiprintos policijos pajėgos, rinkimus stebi organizacijos Baltosios pirštinės bei vyriausiosios rinkimų komisijos atstovai. Rimtų rinkimų įstatymo pažeidimų nebuvo užfiksuota. Pasak Baltųjų pirštinių atstovų, Jonava pasirodė geriausiai. Jonava iš tikro pasirodė geriausiai iš visų trijų miestų, kuriuose vyko rinkimai. Kitose miestuose užfiksuoti kiek didesni pažeidimai. Jonavoje, ką galėjome pastebėti, tai kilo abejonių dėl kai kurių reklamų socialiniuose tinkluose, jos gali būti tam tikromis dienomis, skaitykim socialiniame tinkle Facebook. Tada kilo abejonių dėl kai kurių kitų plakatų ir labiausiai kai kuriuose apylinkėse buvo suabejota dėl netinkamai įrengtų apylinkių, tai kalbam apie kabinų balsavimo įrengimą. Tai tik tiek. Bet žymesnių tokių pažeidimų, dėl kurių būtų kreiptas į VRK, tikrai nebuvo ir galima pasidžiaugti, kad pasirodėme geriausiai iš tarp Šakių ir Anykščių Panevėžio. Tačiau aktyviausi rinkėjai balsavo Šakiuose. Daugiau nei 40% rinkėjų balsų čia atiteko konservatoriui Edgarui Pilypaičiui. Antrasis liko Centro partijos atstovas Vidas Cikana. Tuo metu Jonavos rajono mero rinkimuose balsavo tik 26% rinkėjų. Tai rekordiškai žemas aktyvumas. Dabartinis laikinasis Jonavos meras socialdemokratas Eugenijus Sabutis surinko daugiau kaip 60% rinkėjų balsų. Tačiau dėl per mažo žmonių aktyvumo jam nepavyko surinkti penktadalio visų sąrašuose esančių rinkėjų balsų. Todėl ir Jonavoje prireiks antro rinkimų turo. Jame Sabutis varžysi su liberalų sąjūdžio kandidatu Remigijumi Osausku. Seimo nario rinkimuose Anykščių Panevėžio vienmandatė apygardoje pirmauja Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos narys, eksparlamentaras Antanas Baura ir Lietuvos Centro partijos iškeltas kandidatas Kristupas Krivickas. Antrasis rinkimų turas vyks gegužės 7-ąją. Prezidentė Dalia Grybauskaitė priėmė generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjaus mokinių priesaikas. Šiemet prisiekė beveik 100 jaunuolių. Jiems šalies vadovė linkėjo mylėti savo šalį ir sąžiningai jai tarnauti. Priėmusi 96 jaunuolių priesaiką, prezidentė teigė, kad pasiryžimas tapti jaunuoju kadetu yra įkvepiantis jauno Lietuvos piliečio pasirinkimas. Tai, kad jūs galėjote šiandien prisiekti čia, reiškia, kad jau padarėte daug. Kad mokėtės gerai, stiprėjote ir laikėte žodžio. Tokių žmonių Lietuvai reikės. Ir jūs esate tie, kurie gali ir esate, pavyzdžiui, visai jaunai kartai ir netgi mums, suaugusiems. Šalies vadovė taip pat įteikė kadetams antpečius. Generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjaus mokiniai priesaiką davė jau 5-ą kartą. Šį kartą jauniausi kadetai buvo 5-okai. Po iškilmingos ceremonijos vieni skubėjo ragauti kareiviškos košės, o kiti rikiavosi trokšdami įsiamžinti su šalies vadove. Kaune veikiantis generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjus yra vienintelė tokio pobūdžio mokslo įstaiga Baltijos šalyse. Čia mokosi apie 400 moksleivių. Kauniečiai savaitgalį netinginiavo, nei darganė orai, nei noras ilgiau pamiegoti šeštadienio rytą, jiems nesutrukdė susiburti kilniam tikslui – išsikuopti miestą. Fizinio darbo nepabūgo ir šalies elitas, šiukšles rinko ir Seimo nariai, ir miesto vadovai. Darom ir gamta tau padėkos. Tokiu šūkiu jau 10 veiklos metus skaičiuojančios nacionalinės iniciatyvos Darom organizatoriai kvietė gyventojus prisidėti prie viešųjų vietų tvarkymo ir atkreipti dėmesį į taršos problemas. Tuo metu Kaune antrus metus iš eilės startavo švarinimosi akcija Kaunas tvarkosi 2017, kurią inicijavo miesto savivaldybė. Pilietiškumo jausmo paskatinti aktyvus gyventojai jau nuo pat ankstaus ryto darbavosi parkuose, miškuose ir vandens telkinių pakrantėse, kur atliekų randama daugiausiai. Renginyje pasirodė ir fiziškai paplušėti, nepabūgo ir miesto vadovai. Kauniečiai darbštų žmonės, bet šičia pasidaro
ta tvarkos darimas tokia kaip ir šventė. Ir kaimynas su kaimynu pabendrauja, ir bendradarbiai pabendrauja, ir kavos atsigeria. Gal dar kažką tai vėliau atsigeria. Savo miestą tvarkę Seimo nariai džiaugiasi, kad tokiomis akcijomis ne tik gražinama aplinka, bet ir puoselėjamas bendruomeniškumas. Smagu, kad tokių akcijų yra, nes jos suburia žmonės. Tada mes visi pajaučiam savo bendrystę, gebėjimą nuveikti daug gražių ir gerų darbų. Ir manau, kad svarbiausiai, kad negalvotume, kaip badyti vieni kitus pirštais, bet tiesiog pradėtume nuo savęs, kad darytume tos gerus, kad ir mažus, bet gerus darbus. Akcija apima visą Lietuvą ir žmonės tikrai noriai dalyvauja ir tai yra proga ne tik tai susitvarkyti aplinką, bet ir pabendrauti su savo kaimynais, bendruomenėm ir tiesiog gerai praleisti laiką. Pirštinėmis, grebliais ir kitomis darbui reikalingomis priemonėmis talkos dalyviams rūpintis neprireikė. Tuo pasirūpino organizatoriai, o miesto komunalininkų specialiai įrengtuose šiukšlių rūšiavimo miesteliuose dalyvių su atžalomis laukia įvairios pramogos, žaidimai ir nemokamos vaišės. Pasak iniciatyvos savanorių, rūpinimasis gyvenamoje aplinka turėtų tapti kasdieniu įpročiu. Taip ir yra, jeigu tu mokai prižiūrėti savo aplinką, savo mokyklą, savo namuose, kiemo aplinką. Nuo to viskas ir prasideda, už tai ir požiūris yra kitoks. Ir tada užtenka pasakyti vieną kartą visiems, kad vaikai šiandien Kaunas tvarkosi, ar ne? Ir jie visi iš karto tai supranta, va susirinko, suvažiavo ir pradedam dirbti. Savo jėgom, savo iniciatyvom sutvarkėm viską. Viską, ką matot, praktiškai, žinoma, jau paskui pridėjo ir savivaldybė ten laiptukus pastatė. Iniciatyvos Darom idėja kilo iš tarptautinės organizacijos Let's Do It World, vienijančios 113 valstybių visame pasaulyje, tarp jų ir Lietuva. Skaičiuojama, kad per 9 veiklos metus šios akcijos dalyviai visoje Lietuvoje surinko beveik 40 tūkstančių tonų atliekų. Lietuvos krepšiniui 95. Ta proga į Kaune surinktą šventę rinkosi šios sporto šakos atstovai. Žaidėjai, treneriai, klubų vadovai ir žinoma remėjai. Pasak Lietuvos krepšinio federacijos prezidento Arvydo Sabonio, į renginį buvo kviesti visų kartų atstovai. Į Lietuvos krepšinio jubiliejų skirtą šventę susirinko skirtingais laikotarpiais žaidę krepšininkai ir garsinusieji Lietuvos vardą prieš kelis dešimtmečius ir šiomis dienomis džiuginantys savo pergalėmis. Stengiamės pakviesti visus, nes čia, kaip sakyt, galbūt net daugiausiai ir veteranų šventė, kadangi jaunimas daug kas sportuoja, daug kas dar kažkur išvažiavę, nu visų nesurinks. Išskirtinio į renginį besirenkančių svečių dėmesio sulaukė parodos, jose kelios dešimtys stendų skirtų krepšinio jubiliejui. Moterų ir vyrų rinktinių varžybų akimirkos nuotraukose, pasaulio Europos čempionatų trofėjai, varžybų marškinėliai ir kiti unikalūs eksponatai. Daugelis į šventę atvykusių krepšininkų sako prieš renginį prisiminę savo karjeros gražiausius momentus. Kai atsirado galimybė, kai žaidėjai galėdavo išvažiuoti, tai susitikdavom vėl vasarą visi ir be abejo prisimindavom daug ką, bet ir žinojom, kad vienas kitą aikštelį tikrai paremsim ir aš galvoju, kad praktiškai nebuvo laikotarpio, kurį pasakyčiau, kai jis buvo, nes aišku, buvo pergalingų galbūt metų, galbūt ne tokių gerų, bet pats buvimas rinktiniai buvo tikrai visada didžiausia šventė. Kai sukūrė tą himną žasų, kai mes įgarsinom, buvom kartu ir dar į finalą nebuvom papuolę tą Eurolygą ga. Tai kai žaidėm arenui tą himną, kai uždėjo, tai emocijas gulėjosi per kraštus ir tai buvo mūsų vedę, kad šiurpai bėgo per rankas ir tokia papildoma energija buvo ir tada kažkaip su dvigubą jėgą žaidėm. Ką 95 renginio metu pagerbti labiausiai nusipelniusieji krepšiniui. Apdovanojimai įteikti geriausiam 95-mečio treneriui, metraštininkui, sporto rungtynių komentatoriui, sirgaliui bei daugeliui kitų. Renginio svečiams buvo paruošta ir triukšminga programa. Visiems susirinkusiems koncertavo Linas Adomaitis, Džordana Butkutė ir Sel. Lietuvos gyventojai yra religingiausi tarp Baltijos šalių, rodo naujausi tyrimai. Tačiau gerokai atsilieka nuo pasaulio vidurkio. Wind Gallup International asociacijos atlikto tyrimo duomenimis 47% Lietuvos gyventojų teigia esantys religingi. Latvijoje ir Estijoje religingai save laiko atitinkamai 37 ir 28% gyventojų. Tačiau pasaulio vidurkis gerokai didesnis – 62%. Lietuvoje 34% nurodė esantys nereligingi žmonės. 6% save apibūdino kaip ateistus, o 12% sakė ir patys nežinantys, tik į dievų ar ne.
Daugiau kaip pusė lietuvių tiki dievu, 35% gyvenimų po mirties ir net 65%, kad žmonės turi sielą. Dangumi ir pragaru tiki maždaug ketvirtadalis mūsų šalies gyventojų. Oficialiai skelbiama, kad dauguma Lietuvos gyventojų save laiko katalikais, tačiau daugiau nei trečdalis jų tiesiog formaliai priskiria save katalikų tikėjimui, nors į bažnyčią nevaikšto. Tai reiškia, kad būti kataliku nemažai daliai lietuvių yra kultūros mūsų istorijos dalis, tačiau tai nesusiję su tikruoju religingumu. Šis tyrimas buvo atliekamas 66 pasaulio šalyse. Paaiškėjo, kad patys religingiausi – tailandiečiai, o mažiausiai religinga – Kinija. Kaune oficialiai paskelbta džiazo festivalio pradžia, tačiau šiemet gilias tradicijas puoselėjančio festivalio afišoje daugybė kitų miestų ir miestelių, kuriuose irgi skambės džiazas. Pasak Kaunas džiazo organizatorių, daugiau kaip savaitę truksianti džiazo fiesta, klausytojus kvies į susitikimus ir su pasaulinio lygio žvaigždėmis, ir su pripažinimo dar tik siekiančiais muzikantais. Nors šių mečio Kaunas džiaz festivalio koncertai beveik savaitę skamba Lietuvos miestuose, oficialus jo atidarymas paskelbtas Kauno rotušėje. Organizatoriams tradiciškai patikėtas miesto raktas, tad Kaunas tapo džiazo sostinė. Kiekvienais metais mes pasižadom, dovanoti džiazinę nuotaiką mieste. Šiemet oras ne taip jau labai pravus, bet manau, tai nesugaidins to festivalio žiedoti. Atidarimo iškilmių svečius džiugino Lotos džiaz festivalio žvaigždė Atam Jarzmik iš Lenkijos. Šiemet suplanuota kelios dešimtys įvairiausių koncertų. Pasak festivalio sumanytojo Jono Jučo pavyko pakviesti ir savo improvizacijomis vis nustebinančių jaunų atlikėjų ir įspūdingo pripažinimo jau sulaukusių džiazo muzikos žvaigždžių. Tai Diana Reeves, Gregory Porteris ir Nikola Peytonas. Tiek mažai išprusęs džiazo mylėtojas ras savo tinkamos muzikos, gal artimos džiazui muzikos, tiek ir labai muzikoj pasikaustęs džiazo muzikos gurmanas. Taip kad paletė stilistinė yra labai plati, na, o žvaigždžių iš tikrųjų turim šiemet kaip reta daug, net trys Grammy statulėlių laimėtojai. Pagrindiniai Kauno džiaz festivalio koncertai Kaune vyks kitą savaitgalį. Kauniečių ir miesto svečių laukia ne tik mokami koncertai, bet ir daugybė nemokamų renginių. Miesto centre, senamiestyje, karo muziejaus sodelyje, Vienybės aikštėje, parko galerijoje ir Kauno sinagogoje. Aš linkiu visiems neprarasti to entuziazmo, versti miestą aukštyn kojomis, džiazuoti, kiek tik tai širdis geidžia ir neprarasti to tokio giluminio jausmo, kas iš tikrųjų Kaune nesvetima, tai yra tokio įsipareigojimo aukštai kultūros kokybei. Šiemet Kauno džiaz festivalis vyks jau 27-ąjį kartą. Kaune pirmą kartą minima šuns diena. Keturkojai ir jų šeimininkai rinkosi Daugirdo amfiteatre, kuriame gyvūnų bei jų mylėtojų laukė nuotaikingas renginys su pramogomis, konkursais, prizais bei skanėstais. Įvairiausių veislių šunės rinkosi pasidžiaugti specialiai jiems surengta švente. Renginį pradėjo kinkomų šunų komanda, įrodanti, kad laisvalaikis su šunimis gali būti ne tik ramus pasivaikščiojimas, bet ir ekstremalus pasivažinėjimas. Vienas iš renginio tikslų – atkreipti visuomenės dėmesį į pasikeitusį šuns statusą žmogaus gyvenime, akcentuoti gerąsias šunų savybės, skatinti šeimininkų atsakomybės svarbą. Organizatoriai taip pat neslėpė džiaugsmo, jog Kaunas geranoriškai prisijungs prie iniciatyvos į darbovietės atsivesti augintinius, juk Kaunas turi tokį talismaną. Apskritai, kad šuo tai nėra tas sutvėrimas, kuris turi gyventi prie būdos ar valjere, kurį mėto akmenimis ir paskui skundžiamės, kad kažką tai apkandžiojo. Šuo turi gyventi tarp žmonių ir visi kinologai turbūt pripažins vienbalsiai, kad geriausias šuo tai yra tas, kuris užaugo virtuviai. Kuo daugiau tokių renginių, tuo geriau, man atrodo. Tuo žmonės daugiau supranta, kaip laikyti gyvūnus, ką su jais galima daryti, kaip juos iškrauti ir taip toliau, kad nelaikyti vien namuose, kad šuva tik tais prie būdos ar dar kažko. Per šventę netrūko pasirodymų. Kai kuriems augintiniams teko nemenkiai išbandymai.
Aštriais dantimis jiems teko sulaikyti pasprukti bandžiusi nusikaltelį ar atimti iš vagės rankinę. Su šunė visą laiką yra duodama proga sustoti, kad nebūtų panaudotas šuo. Pirmą kartą šuns diena buvo paminėta Jungtinėse Amerikos valstijose. Sostinės pareigūnams savaitgalį teko tramdyti itin įžūlų vairuotoją. Jis trukdė su švyturėliais ir garsiniu signalu skubantiems pareigūnams. Už tokį elgesį užsidirbo 3 baudas iš karto. Vilniaus gatvėmis skubėjo pareigūnai, kurių automobilyje sėdėjo sulaikytas įtariamasis, netikėtai sulaukė nemalonaus akibrokšto kelyje. Nors išvydęs skubančius pareigūnus visi vairuotojai juos praleido, vienas vyriškis nusprendė pažaisti lenktynių. BMW aplenkė tarnybinį automobilį iš dešinės pusės ir nurūko priešais. Net raginamas pasitraukti iš kelio, to nedarė, o tik padidino greitį. Įžūlų pažeidėją teko sustabdyti. Sustojęs BMW vairuotojas variklio neišjungė ir net priejus pareigūnams kalbėjo telefonu. Liovėsi tik po kelių įspėjimų. Paaiškėjo, kad tai 29 metų vyriškis, gerai žinomas teisėsaugai, jau 40 kartų baustas už įvairius kelių eismo taisyklių pažeidimus ir kontrabandą. Tačiau iki šiol nėra sumokėjęs ne vienos baudos. Po incidento sekmanį savo nusižengimų skaičių papildė dar 3. O prieš kelias dienas kelyje Vilnius Kaunas Klaipėda ties Elektrėnais pareigūnai sustabdė galimai vogtų užsienyje registruotų automobilių važiavusi Lietuvos pilietį. Tikrinant dokumentus, pareigūnams kilo įtarimas, kad automobilis Alfa Romeo Giulia gali būti vogtas. Vairuotojui uždėti antrankiai. Ar jis iš tiesų vairavo vogtą mašiną, toliau aiškinsis Vilniaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai. Ačiū. Netrukus trumpai apie orus. Jaukaus vakaro su Init televizija. Artimiausią naktį debesuota su pragiedruliais. Daugelyje rajonų krituliai, daugiausia lietus. Vėjas pietų pietvakarių 7-12 metrų per sekundę. Pajūryje gūsiai sieks 15 metrų per sekundę. Žemiausia temperatūra 1-6 laipsniai šilumos. Rytoj dieną debesuota su pragiedruliais. Daug kur krituliai, daugiausia lietus. Vėjas besikeičiančios krypties 4-9 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra 10-15 laipsnių šilumos. Šiaurės vakarinėje šalies pusėje vietomis 5-8 laipsniai šilumos.